Mes, kaip ten tas slavka pačioj? Mes... Mėgėjai? Mėgėjai. Jūs mėgėjai? Jo. Su tokiu kapitonu, taip? Mėgėjai. Ir taip, mėlėjai, jums specialiai klausimas, kuris turėtų jūs nudžiauginti dėmesio. Šį klausimą pristato Krekenavos, kai norisi mėsos produktų liniją, išskirtinė produkcija. Leiskite mane pašipinėti. Tadam! Kurioje mėsos procentas nepaprastai didelis ir, kaip žinia, jeigu judu atsakysite, gausite po krepšelį štai tokios mėsytės. Jeigu neatsakysite, Vytarui reikės daugiau aukso. Va, na gerai, atiduosiu jiems, jeigu neatsakysite. Gerai. Gerai. O dabar dėmesio klausimas. Kokiai prestižiniai draugijai 1705 metais įkurtai Anglijoje priklausė ir Velso princas? A. Egzotiškos žvėrienos gerbėjų. B. Jautienos didkepsnių valgytojų. C. Karkos ir alaus mėgėjų. Pakalbėkime, Slavka. Gerai, yra pas mus vienas gelbėjimo ratas tas, kad tu esi keliavęs. Taip. Ir kaip ten Velsė? Čia Velsas, čia kas sudaro Britaniją keturios. Taip. Šiaurė, nu, Airija, Škotija, Velsas. Aha, aha. Anglija. Ir kiti. Ir kiti. Nu, vat, tais laikais nebuvai, bet kaip ten buvo? Aš mačiau Vokietijoje, kaip ponė su ponu. Jo, Velsas Vokietija, gerai, jau ta pati raidė. Kaip vokiečiai du ponė su ponu atėjo į restoraną ir godžiai rijo karką. Aha. Ir man tai nepasirodė labai prestižinis dalykas. Va. Ir galvoju, kad anglai galbūt kažkam įsiūlė, kad čia ne va tai yra prestižas, bet jeigu nuėjo iki vokiečių, tai atmesčiau, kad Velsė tą darytų. Taip. Ir jos valgymas labai atrodė ne prestižiškai ir nelabai gražiai. Ir matote, kad Velso princui karka yra nelabai kaip atrodo. Ką tu manai, Slavikai? Aš galvočiau, kad egzotiškos žvėrienos, nes, nu, toksai retas dalykas. 18 amžius. Kas yra egzotiška žvėriena? Man įdomu. Egzotiška amžiaus pradžia. Vienaragis, Pegasas, Kentauras, slibinas. Apatinė dalis kentauro. Supratau, gerai. Galiu fiksuoti, kapitone. Jau matau, kad jaunam grybą ir visiškai nusišnekam. Gal kažkas žino? Gal kažkas žino? Gal kas nors atsimena, buvo? Valgi. Kaip mes galim pjauti grybą, jeigu tu sveikas? Mes su Slavka jau kalbėjom, kad kiekvieną kartą, jeigu mes turime kažkokį viens prieš kitą, aš vis tiek jau bus paskutinis ir kokie nesamlė. Kaip būtų, žvėriena tuo metu turbūt ir buvo tas maistas, kurį žmonės valgė. Dabar yra klausimas, ar jinai galėjo būti egzotiška. Kas yra egzotiška žvėriena? Liūtas, tigras, antilopė, kažkas, kas sunkiai parvežama iš... Nu tai gerai, Velsas vis tiek šalia Anglija, Britanijos kolonija. Nu, šitą, iš Indijos galėdavo kažkokių dalykų reguliariai parvežti. Galėdavo. Ir parveždavo. 5, 4, tai dabar galim 3, 2, 1. Paprasčiausiai tai imti Slavkos variantą. Du kartus neklydai, Slavka. Nu, gal pasižiūrim. Nu, pasižiūrim. Ir atsakymas. Egzotiškos žvėrienos gerbėjų. Dėmesio teisingas atsakymas. Nepaslaptis, kad britai visais laikais mėgo daug ir skaniai pavalgyti. Kai kada bendri pomėgiai suvienyja žmonės. Taip atsitiko ir 1705-aisiais, kai aktorius Richardas Escortas kartu su kitais meno bei politikos veikėjais Londone įkūrė jautienos didkepsnio draugiją. Tuo metu šis patiekalas buvo laikomas vienu iš patriotinių laisvės ir klestėjimo idėjų simbolių. Pirmoji didkepsnių valgytojų draugija gyvavo maždaug dešimtmetį. 1735-aisiais ją atgaivino karališkajame Covent Gardeno teatre dirbęs atlikėjas Jonas Richas bei scenografas Džordžas Lambertas kartu su dar dviem dešimtimis teatro ir meno bendruomenės narių. Greitai draugija išgarsėjo, o jos nariai tapo karališkosios šeimos atstovai. O 1785-aisiais prie draugijos prisijungė Velso princas. Kas savaitinių susirinkimų metu draugijos nariai dėvėdavo mėlynus paltus ir liemenes su žalvarinėmis sagomis, ant kurių būdavo pavaizduoti grotelių motyvai bei užrašas jautina ir laisvė. Jautinos mėgėjų klubas veikė iki 1867-ųjų, o po beveik 100 metų, 1966-aisiais, jis dar kartą buvo atgaivintas, bei iki šiol saugo daugelį pirminės draugijos relikvijų.
Tada! Taip, taip, neteisingas atsakymas. Na, o mes su Krekenavos, kai norisi mėsos liniją, sakom visiems veganams. Taip yra. Jautiena ir laisvė. Va, taip. Oho. O man? Čia kaip balandžiai. Stipresni žiūrovai, geresnė. Mėly Krekenavos, aš turiu nuoskaudų. Kodėl jiems visada, o aš visą laiką lieku per vidurį. A, gerai. Aukso gausi. Ačiū.